Ir tai pavyko padaryti tik tai... Todėl, kad pavyko man su Vilma parašyti projektą Maksimai pagal bendruomenę paraiškas ir mes gavome finansavimą. Ir kadangi mes gavome finansavimą, mus palaikė dar savivaldybė, skyrė dar dalį finansavimų. Ir tokia bendras darbas Mažvydo progimnazijos, bendruomenės, mūsų ir Maksimos ir savivaldybės ir davė tokią vaisių, kad čia pilna vaikų visą laiką. Ir čia labai džiugu, kad Pilaitėje atsirado toks dalykas. Aš man labai dėkingas Maksimai ir savivaldybė ir progimnazijai už šitą dalyką, kad leido tai padaryti. Nu, mes jau pasistengiam padaryti. Ačiū Jums. Gal Lina norėtų pasakyti porą žodžių. Aš tikrai norėčiau tarti žodį, tai esam tikrai didžiulis tinklas veikiantis visoje Lietuvoje. Tai tiek dideliam mieste, tiek mažam ir iš tikrųjų mums labai svarbu tai būti geru kaimynu. Kad įsilieti į bendruomenių gyvenimą yra vienas džiaugsmas. Tai labai džiugu, kad yra tokių žmonių, kurie rašo tokius projektus. Bendruomenių projektą vystom jau keletą metų ir iš tikrųjų stengiamės prisidėti prie bendruomenių iniciatyvų, vystyti gerbūvį, infrastruktūrą. Tai tikrai labai smagu, kai galim prisidėti prie vaikų gerovės gerinimo. Tai aš girdėjau ir jūs sakėt ir manau, kad šis stadionas mažiems vaikams šiems bus tikrai labai didžiulė paskata sportuoti ir būti lauke. Ir labai tikiu, kad šitie visi maži vaikai kažkada užaugs garsins ne tik šios progimnazijos vardą, ne tik Pilaitės bendruomenės vardą, bet ir visos Lietuvos vardą pasaulyje. Tai aš linkiu Jums sportuoti, siekti gerų rezultatų ir gerosim šiandien gražios šventės. O šitą lentutę norėčiau įteikti kam? Progimnazijos direktoriui. Direktoriui, taip. Ir manau, kad šią gražią iniciatyvą šventę. Ačiū. Jeigu prie mokyklos, kur čia fasado prisidėti, čia kažkaip tai nesimatys, nėra tokios vietos, tokios stulpo vaikai lėkdami dar lėks, bet prie sienos kaip pritvirtinti, matys futbolo aikštelį. Nu, čia gražiai nerudijantį vaikai žiūrėti. Įvertino gerai ir atsinaujino šitą stadioną. Mes turėjom ir turim ir prisidedam prie tų visokių akcijų stadiono atnaujinimo. Šiemet be šito stadiono Vilniuje atsirado dar 10 tokių stadionų. Ir savivaldybė savo mūsų lėšomis padarė daug didesnės investicijas ir iš visiškai mirusių stadionų atnaujino dar 10. Ir tie stadionai jau irgi pradeda veikti, irgi paišomos linijos, žolė žaliuoja. Ir galiu nudžiuginti Pilaitės gyventojus, kad iš tikrųjų labai greit va ten, va, už tos mokyklos prasidės statybos. Dar vienas didelis stadionas. Vyko keli konkursai, kažkokiem ten statybininkam trūko kompetencijų ir pagaliau yra nugalėtojas. Ir tikiuosi, kad savaitės bėgėje bus pasirašytas rangovas. Ir tenai toj atsidarys naujas stadionas, kuris žiemą bus dengtas su kupolu. Tai Pilaitė tikrai galės žaist futbolą dviejose stadionuose. Visa Pilaitė bus aprūpinta.